svarbiausių savo komandoje. Maldūnas išmuša Jankūnui kamuolį, bet su juo lieka Žalgirio kapitonas Žiofri. Lovernas. Viva la France. Ilgai laukta. Komandos draugus. Taip, neperspėjo niekas legionieriaus, jog Lukošiūnas tyko kamuolio. Ir čia Josh O'Neagle avia kompanija, kurios akcininkas yra Lukas Lekavičius, dar kartą. Matas iš toli. Šarlonas. Geras perdavimas. Ir štai taip. Puiki ataka, aštuntas priekio taškas greitajame puolime. Šiandien darytas tokiu būdu yra surinkęs šešis. Mato kaip praėjusime Lietkabelio kapitonas Websteris. O perdavimas ir lyba iš viršaus. Na, manau, kad Lietkabelis nepamiršo, ką išdarinėjo tiek Geoffrey Lovernas, tiek Josh Asnėdas. Gera Sabeckio tobula gynyba. Čia paskubėjo Kariniauskas. Samonas spėjo išmesti. Jusufas